Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Sveiki, žinių radio klausytojai. Šiandieną šnekėsime apie tai. Iš tikrųjų, daug yra siūlymų dabar, ką reikėtų daryti su mokesčiais. Ir manau, visi daug žmonių atsimena naktinę mokesčių reformą. Ir dažnai, na, pelnyta ar nepelnyta, yra kritikuojama. Bet man pasižiūrėjus į tai, kas yra daroma, ar kokios yra nuostatos siūlomas, kyla klausimas, kada galėsim sakyti, gal jau čia irgi kažkokia mokesčių reforma ruošiama, nežinau, ar naktinė, ar vakarinė, popietinė, žalioji. Tai vat pašnekėkime iš tikrųjų apie tai. Šiandieną su Neriju Mačiuliu, Svedbanko vyriausio ekonomisto. Labą rytą, Neriju. Sveiki. Ir Tadu Pavlausku, Seb banko vyriausio analitiko. Labas rytas. Tai va, ponai, jeigu taip trumpai prisiminus, bent jau Nerius tikrai atsimeni, Tadas irgi atsimeni, aš irgi atsimenu, vat, žmonės labai pyksta ant naktinės mokesčių reformos, tai kas ten buvo pakeistas? GPM'as, dar kažkas? Pelno mokestis, na, daug pakeitimų buvo, PVM padidintas, bet aš nemanau, kad galima lyginti dabartinę situaciją su 2009 metais. 2009 metais Lietuva neturėjo pinigų, buvo tuo metu 10 milijardų biudžeto deficitas, litų dar tuomet, na, tai 3 maždaug milijardai eurų, ir pasiskolinti valstybė galėjo arba labai brangiai, arba beveik negalėjo. Tai aišku, kad buvo desperatiškai ieškoma išeičių, buvo padaryta daug klaidų. Dabar mes tikrai nesame tokioje situacijoje, kur reikėtų daryti tas klaidas ir desperatiškai keitalioti vienus ar kitus mokesčius, ypač jeigu eina kalba apie mokesčių didinimą. Ir kol kas didžioji dalis, jeigu ne visi pasiūlymai, yra būtent apie mokesčių didinimą ir lengvatų panaikinimą. Okei, labai gerą įžangą padarėjai. Tadai, sutinki su Neriju? Sutinku ir aš noriu priminti, kad jie patys yra minėję savo programai, kad turi būti dviejų datų, kaip sakyti, tokia sąlyga, kad mokesčius keisime pranešus po pusės metų nuo įstatymo projekto priėmimo. Dabar mes matome, kad per gruodžio viduryje staiga sumanė pakeisti mokesčius ir juos įgyvendinti nuo sausio pirmos dienos. Tai va tas labai neramina. Ir vėlgi, ką aš matau, kad pasižiūrėjus programoje apie mokesčius, na, tokio kažkokių radikalių pokyčių kaip ir nesimato. Čia rašo, kad čia mes pamatuotai, teisingai, efektyviai viską peržiūrėsim, analizuosim, bet kai mes išgirstam atskirų ministro politikų pasisakymus, gavom didžiulį balaganą, na vat kur čia yra problema, kad tiesiog jie nesuvaldo informacijos srauto ir kiekvienas kalba už save. Va čia yra, skaičiu, yra didžioji jų problema šiai sekundėjai. Na, aišku, galbūt čia prastos komunikacijos problema, aš tai sąžiningai nemanau, kad čia yra prastos komunikacijos problema, aš manau, kiekvienas mokestį siūlydami ir apie kiekvieną pakeitimą žiūri, kaip reaguos visuomenė. Jeigu visuomenė sukyla, tuomet sako, na, atsiprašau, pasikaršėvau, nenorėjau. Bet kaip jie tai paaiškina, kad tarkim, vat būtų duomenis, kad todėl ir todėl, va čia žiūrėkite, jau mes išanalizavome, čia yra skaičiavimai. Nu, tiesiog tai yra dažniausiai tyriavimas vieno ministro žodžiais, kuris galbūt pasitarė su savo partijos nariais, gal ne, jis gal net nėra partinis, bet tiesiog, vat, na, nėra tokių argumentų aiškių, kodėl tai pradaroma. Aš tai bijau, kad čia nėra bloga komunikacija, čia yra gera derybinė strategija, kuomet į viešą erdvę išmeti labai nepatrauklų pasiūlymą, pavyzdžiui, kavos podelių apmokestimas 1 euru, kas didžiai daliai atrodė kaip labai didelis išsišokimas, o tada realybėje didini mokesčius daug nuosaikiau, bet jau iš tiesų didini. Nes tie pasvarstymai viešoje erdvėje tai yra vienas dalykas, kitas dalykas yra tai, kas berods šiandien bus Seime svarstoma, gyventojų pajamų mokesčio lengvatų atšaukimas labai atsakingai finansiniai veiklai, tai yra kaupiamajam gyvybės draudimui, naikinimas paskatų kaupti senatvėje, tai čia yra tikra problema, manau, daug didesnė problema nei hipotetinės diskusijos apie vienokio ar kitokio vienkartinio podelio ar vienkartinės pakuotės mokesčius. Gerai, tai vat praeikim iš tikrųjų nuo teorijos per praeikus, praeikim per sąrašą šitų vat pasiūlymų, kas yra teikiama ir jos trumpai vertikim. Tai jau Nerijus jau pradėjo, mes praeitą savaitę apie tai net atskirą laidą darėme, bet žodžiu, tiem žmonėms, kas kaupė senatvį, dabar ta lengvata yra naikinama. Mano tik žodžiu, jeigu esate apsidraudę investicinių gyvybės draudimu, tai šiek tiek dabar galite susigražinti mokesčių, siūloma, kad to negalėtų daryti. Tai vat Nerijus su savo nuomonė ir sakė, Tadai, ką tu apie tai manai? Aš manau, kad ten problemų su tuo yra. Ten pakankamai sudėtingas produktas, aš sakyčiau, yra, bet vėlgi, na, kaip ir jūs, berods, noriu kalbėti irgi, tai tam tikras, kaip tai yra mokestis ir ne, bet nes jeigu aš anksčiau pinigus išsiemu, aš tą lengvatą gražinu. Tai vėlgi, čia galioja tik tiems, kas kaupia iki pensijos, jeigu
klausimas, ar tai yra patogus produktas kaupti iki pensijos. Na, faktas, trečios pakopos pensijų fondai yra patrauklesnė alternatyva. Bet vėlgi, čia sujungia draudimą, kaupimą. Na, tai vėlgi, tai Lietuvoje trūksta, kad žmonės draudžia sveikata, nuo gyvybės, investuotų. Tai toks kompleksinis produktas, kur, sakau, reikia spręsti, bet ne taip, kad per porą savaičių išmetama visuomeniai, mes keičiam ir viskas. Be jokių diskusijų su gyvybės draudikais ir panašiai. Tai vat, aš manau, kad, na, labai skubama ir čia... Šiandien 11 valandą diskutuos Seimo komitete, bet aš kitą dalyką matau čia, yra iškomunikuota kaip lengvata, ar ne, kad negauni lengvatą, bet yra nepasakoma porą esminių dalykų. Pirma, tai, kad kiek tu mokesčius, žodžiu, tą mokesčių mažiau sumoki tuo metu, kai įmoki draudimą. Kai draudimo išmoka pasiimė. Reiks atgal gražinti tas sumas. Būtent, tai čia yra mokesčio atidėjimas ateitį. Išskyrus, kai atvejams, kur nereikės tų mokesčių gražinti, kurios žodžiu, susigražinai, kur iš tikrųjų yra lengvata ir tai yra taikoma, jeigu tau iki pensijos liko 5 metai, jeigu tą išmoką gauna tavo vaikas, kuria mažiau negu 26. Dabar šitą nori panaikinti? Sąlygą. Jo, šitą nori panaikinti. Ir jeigu tu gauni gauni šitą draudimo išmoką, bet tau yra nustatytas invalidumas arba turi neįgalų vaiką. Tai vat realiai šias šitiems žmonėms, išskirtinėms grupėms iš tikrųjų veikia tai, kaip mes suprantam lengvata, bet būtent dabar ją nori naikinti, tačiau visuomenė komunikuoja, kad jie, žodžiu, nuims pinigus nuo turčių. Čia, manau, yra didelis cinizmas. Taip, tai tikrai tai yra nelengvata, tai yra greičiau paskata elgtis atsakingai. Ir aš tikrai manau, kad ignoruojamas paprastas faktas. Apskritai žmogus yra neracionali būtybė ir labai sunkiai gali suvokti, kokie bus finansų srautai po 20 ar 30 metų. Ir labai retas sustoja ir susimasto, kiek man reikės pinigų, ar galės valstybė jos parūpinti. Aš jau net nesakau, čia susimastyti yra vienas dalykas, bet suvokti ir vertinti, kiek valstybė turės finansinių galimybių, tuomet, kai visuomenė labai sparčiai senėja. Ir dabar 100 darbingo amžiaus gyventojų tenka 27 pensinio amžiaus gyventojai, po 20-mečio bus 2x daugiau. 100 darbingo amžiaus gyventojų turės mokėti socialinio draudimo įmokas tam, kad išlaikytų jau daugiau negu 50 pensinio amžiaus gyventojų. Tai yra akivaizdi problema, kuri ignoruojama. Ir čia kalbėti apie darnumą, kuris labai smarkiai dominavo vyriausybės programoje, tikrai nebegalime. Nėra jokios darnos, nėra darnaus požiūrio į dabartinių pensininkų ir ateities pensininkų interesų suderinimą. Ir šito vietoj ignoruojama, kad be labai aiškių, labai konkrečių finansinių paskatų, savarankiškai tikrai didžioji dalis gyventojų nekaups. Ir taip tie, kas turi labai didelės pajamas, jie vienai per kitaip kaupia ir pasirūpins savimi, bet labiausiai čia nukenties vidurinioji klasė, kuri galbūt turėtų šiokias tokias finansinės galimybės kaupti ir pasiruošti senatvei, bet bus atimta ta paskata ir jie dažniausiai turbūt nepasinaudos ją. Na jo, turbūt... Suprantate, kad turtingiausi žmonės yra ne tie, kurie gauna pinigus iš atlyginimo ir ne tie, kurie bando čia sutaupyti per gyventojų per šitą mokesčių atidėjimą. Jeigu tu esi verslininkas ir gyveni iš pelno pajamų, tai tau nereikia tokio draudimo daryti, tu aibė kitų investicinių produktų turi. Ir iš tikrųjų, man čia labai patiko tas tavo pasakymas apie viduriniosios klasės smūgį vidurinėje klasėje, nes aš vidurinėje klasėje taip ir apibrėžiu žmonės, kurie, na, jie nėra, vadinkim, tie turtuoliai, nėra tie kapitalo savininkai, nėra verslininkai, bet jie bando planuoti savo ateitį. Ir šitiem. Gerai, tai šitą, kaip suprantu, mums nepatinka. Kitas dalykas yra vat, sodros lubų naikinimas. Praeitą Seimas priėmė sprendimą, kad bus, na, šiokios tokios sodros lubos, mano galo lubos iki dangaus, labai aukštos, tai yra, kad šitas dalykas įsigaliotų, kad tu galėtum jau pasinaudoti, reikia iš tikrųjų labai labai daug uždirbti ir mano galva lubos turėtų būti daug mažesnės, bet šitas Seimas sako, kad reikia iš principo paimti šitas lubas ir panaikinti, atšaukti. Ką jūs manote apie tai? Na, mes buvom už tai, kad pagal ankstesnį priimtą sprendimą, kad tų lubų reikėtų ir kad tas dydis, aišku, diskutuotinas, bet faktas buvo žengtas geras žingsnis, nes vėlgi, nu, mes kalbėjom apie tai, kad viena vertus taip mes skatinam kvalifikuotos darbo jėgos plėtrą, kad modernių investicijų atėjimą į Lietuvą, kad žmonės pas mus didėja know-how ir kad žmonės neišvyktų į užsienį, o kad liktų čia, tai aišku liūdina, kad toks požiūris, jog tas, kas uždirba daug, vėlgi, kas gauna darbo pajamas,
Tai jeigu daug uždirbi, iš tavęs atimam daugiau, kai reiks mokėti pensiją, tu gausi tą patį daug maž kaip ir visi. Na tai čia vėlgi ta darna klausimas, taip gal čia lygybės principas toksai ir galioja toks, kaip sakyt, toks labiau komunistinis, bet be tos darnos aš vėlgi čia nelabai ir matyčiau. Čia jau 100 kartų yra išsakyti argumentai ir yra kitų valstybių patirtis, kur beveik visos Europos Sąjungos pažangios valstybės turi socialinio draudimo įmokas. Ir čia lengviausiai socialinio draudimo įmokų lubas, lengviausiai paaiškinti šitą nesusipratimą yra, na, suvokiant, kad socialinio draudimo įmoka yra draudimas, nu, apsidraudi nuo kažkokio įvykio, nuo ligos, nuo senatvės, kuomet tau reikės papildomų pajamų gauti iš valstybės socialinio draudimo fondo. Bet ką daro tos lubos? Ar jų nebuvimas tiksliau, tuo pačiu metu egzistuojant labai žemoms luboms išmokoms. Tai reiškia, įsivaizduokime analogiją, apsidraudžia žmogus būtą 3 kambarių, bet valstybė arba draudikas sako, mes išmokėsime ten vagystės ar stikinės kažkokios nelaimės atveju, išmoka tik už 1 kambarį. Bet draustis turi už visus 3 kambarius savo būto. Nu tai arba tada, atsiprašau, naikiname tos apribojimus, kiek tu gali gauti iš valstybės draudiminio įvykio atveju, arba sakom, kad tada tos jau turi būti kažkokios ir lubos įmokoms ir valstybė tik suteikia kažkokias bazinės garantijas, bazinės socialinės išmokas, ar tai būtų motinystės išmoka, ar nedarbingumo ar senatvės. Ne, čia iš tikrųjų būtų galima labai daug kas mėgsta šnekėti apie socialinį teisingumą ar sąžiningumą, aš tai labiau apie sąžiningumą šnekėčiau. Mano galva, viena iš priežasčių, dėl ko nedaug kas nori mokėti savanoriškai į valdišką pensijų sistemą, tai nepriklausomai nuo to, tu daug ar mažai sumokėsi, tu gausi mažai. Tai tuomet logiškai žmogus sako, kam tada mokėti, aš geriau iš viso nemokėsiu, nes ar taip mažai gausiu. Ir čia toje vietoje sąžiningai mokesčius mokantiems žmonėms, tai yra tiesiog, na, tam tikras pjūvis į veidą. Taip, tai čia yra visiškas absurdas kovoti su mokesčių vengimu, su šešėline ekonomika, kuomet daugeliu yra akivaizdu, kad atlyginimui pasiekus ten maždaug 1,5 tūkstančio eurų, kiekviena jo sumokėta socialinio draudimo įmoka nėra draudimo įmoka, iš jos jisai nieko negauso, tai yra tiesiog mokestis, kuris bus paimtas ir kažkur kitur panaudotas. Tai, na, man atrodo, kad tai daugeliu yra akivaizdu, išskyrus tiems, kas štai dabar nusprendė atsisakyti socialinio draudimo įmokų lubų. Reikia ne atsisakyti, o nustatyti jas labai adekvačias. Ir aš jau gerai atsimenu, man atrodo, ir Vokietijoje, ir Prancūzijoje jos yra gerokai žemesnės nei tos, kurias nustatė praėjusi vyriausybė. Aha, gerai, važiuojam toliau, reiškia, tas irgi nepatinka mums. Buvo vėlgi nuostata, kad kartu su socialiniu modeliu kiekvienais metais sodros įmoka, ar kiek mes žodžiu sumokame sodrai, kiekvienais metais mažės po 1% punktą. Mm. Ir tai buvo numatyta 12 metų į ateitį ir čia buvo vadinkį ilgalaikis būdas, kaip padaryti taip, kad tie, kas dirba pagal darbo sutartį, sumokėtų mažiau mokesčių, kaip matau, dabar šitą dalyką irgi yra užsimota naikinti. Tai kaip šitą vertinate? Na, vėlgi, gal sakykim, kad tai bus diskusijos, nes dėl to klausimo bus, jeigu aš neklystu, turi būti nuspręsta iki Liepos pirmos dienos. Ir, na, vėlgi, aš galbūt būčiau linkęs taip užsibrėžti 12 metų, kaip ten buvo pasakyta, taip, kad mažinsim po 1%, galbūt yra per drąsų ir kad aš buvau sutikęs su tuo, kad, na, esant situaciją apgalvosim, nes vėlgi pagalvojus, na 12% per 12 metų, na, tai yra nemažai. Bet tas modelis, kad sumažinti 1% ir padidinant nedarbo įmokos 0,5% dydį, tai, nu, tai buvo, skaičiau, vėlgi, tai buvo pakankamai logiškas sprendimas kitiems metams, nes socialinio draudimo mokesčiai Lietuvoje, jie yra vieni iš didžiausių Europoje. Ir tai vėlgi, sakyti, čia, nu, ką aš matau dabar, kad, na, pastaruoju metu gal visi pastebi, kad labai dažnai vis didėja priešprieša tarp verslo ir tarp darbuotojų. Ir va tas kažkiek, nu, mane net gąsdina, kaip dabar vat, tiek ir dabartinės partijos ir jiems pritariančių, kad, na, vat, norima sukurti priešpriešą, kad verslas yra blogai, kad darbuotojai yra skriaudžiami ir panašiai. Ir kad, na, viską darom taip, kad verslui būtų kuo blogiau. Bet, na, čia kertamos šaknis, iš esmės, yra visos ekonomikos. Tai, vat, čia yra ir kitų metų didžiausia rizika, kad to šaknis toliau bus kertamos. Ir, na, tada matysimės po metų, po dviejų, daug liūdnesnį vaizdą ekonomikoje. Mhm. Na, tai čia
sprendimas buvo priimtas akivaizdus - mažinti darbo mokesčius. Ir žinoma problema, kad jeigu įmonė nori padidinti darbuotojų atlyginimą 1 euru, turi tam skirti beveik 2 eurus. Tai na, natūralu, kad tai neskatina nei atlyginimų augimų, nei neskatina oficialaus darbo užmokesčio fondo augimo ir sukuria visas kitas iš to išplaukiančias problemas. Tai toks nuosaikus darbo apmokestimo mažinimas buvo labai gera iniciatyva. Labai blogai, kad vienkartiniai poreikiai, štai pavyzdžiui, padidinti senatvės pensijas, įvykdyti tą pažadą, greuna ilgalaikę struktūrinę reformą. Tikrai yra daug kitų išteklių, kurių pagalba būtų galima padidinti tas senatvės pensijas, neatsisakant tos struktūrinės reformos, kuri buvo pradėta šiemet, tai yra mažinti darbo mokesčius. Ir jau vienas toksai 100 kartų irgi turbūt minėtas ir neišnaudotas papildomų pajamų šaltinis yra valstybės valdomų įmonių efektyvumo didinimas. Ir jeigu valstybės valdomos įmonės Lietuvoje veiktų bent pusę tiek efektyviai, kiek veikia privataus kapitalo įmonės, tai į biudžetą galėtų apie 500 milijonų eurų per metus pervesti. Tai nu, mes matėm šiemet pakankamai pavyzdžių, kaip yra švaistomos lėšos ir kaip neefektyviai naudojamas turtas ir tais neviešais pirkimais ištaškomos valstybės lėšos. Tai pradėti reikėtų nuo tokių sprendimų, ten gauti papildomus išteklius valstybė ir tuos jų pagalba įgyvendinti pažadus didinti senatvės pensijas ar kažkurias kitas išlaidas, o ne stabdyti struktūrinę reformą, kurios galėtų padidinti ir valstybės konkurencingumą ir paskatinti atlyginimų augimą. Ir čia toks įdomybė gaunasi, žodžiu, jeigu dabar darbo kodekso įsigaliojimą atidės, na, žodžiu, tos visas palengvinimas ar palankstinimas neįvyks, tačiau įmoka ilgalaikio darbo išmokių fondą ir nedarbo draudimo įmoka, jos kiekviena didėja po 0,5 procentinio punkto, tai realiai, na, vienas dar procentas mokesčio prisideda. Tai vat klausimas, kaip čia iš tikrųjų bus, nes na, tai būtų, kaip sakyt, nu, labai blogai toks dalykas, jeigu jisai staiga visi sužino gruodžio 31 dieną, kad taip atsitinka. Nu, tai aš tai liūdnai prognozuoju, kad taip ir bus, ir argumentas bus, kad reikia pinigų. Ir visi pažadai, kad metus negalios ar persvarstime, apskritai su darbo kodeksu čia gaunasi didžiulis paradoksas. Viena vertus, visi palankstinimai yra, kaip pasakyti, na, padedami ant ledo ir sako, įsigalios vėliau, o visi pasunkinimai, va, pavyzdžiui, kad didesnis mokestis greičiausiai įsigalios jau nuo sausio pirmos, tai na, elementaru yra nesąžininga šito vietoj. Gerai, prieikim prie tokių buitiškesnių temų, galim jas dar aptarti, vat yra, tikrai bus didinami akcizai alkoholiui. Ar ne, ar čia jau suprantu, čia yra šiek tiek kitokių galbūt nuomonių turėsim, bet kokia yra jūsų nuomonė šito klausimo? Reikia didinti ir kaip suprantu, yra mes kalbame ne apie šiaip truputį didinimą, mes kalbame apie, turbūt cituoju, apie drastišką akcizų alkoholio didinimą. Tai kokia būtų jūsų nuomonė šito klausimo? Aš jeigu tai trumpai, kad na, vėlgi reikia, manau, išdiskutuoti tokius dalykus, nes drastiškai daryti tokius sprendimus, na, negalima, nes vis tiek tai yra daug susijusių šalių, tarkim, vėlgi, tos pačios salaus daryklos alkoholio, kur, na, vėlgi yra planuojamas į metams, yra viskas biudžetuojama, tai iš esmės, tiesiog bent jau duokim pusę metų apgalvoti, susiplanuoti ir padaryti, o ne taip, kad per mėnesį priimti tokius sprendimus, kad vėlgi, nu, einama, staigiai keliam akcizus, tai jau liktis buvo ta gera idėja svarstoma, kad galbūt darom specializuotas alkoholio gėrimo parduotuvės. Iš pradžių buvo valstybinės, tai blogai atmetėm, gal darom privačias ir tai pribuojam alkoholio prieimų namumą. Bet staiga šokam prie akcizų didinimos. Nu, tai va toksai šokinėjimas, jis yra nu, nebrandus tiesiog dalykas. Yra. Tai gal geriau išanalizuojam ir imam vieną kelią, na, kuris būtų logiškas. Ja, šiaip mokesčiai turi kelias funkcijas. Viena iš pagrindinių funkcijų tai yra surinkti pajamas į biudžetą ir tomis lėšomis finansuoti įvairiausias valstybės funkcijas, viešasias paslaugas. Bet yra dažnai užmirštama ir kita funkcija, ir štai akcizas alkoholiui, akcizas tabakui, akcizas galbūt cukrui, ar kažkokie taršos mokesčiai turi ir kitą svarbią funkciją, ir turbūt yra svarbesnė funkcija nei surinkti pajamas į biudžetą, bet yra pakeisti žmonių elgseną, galbūt neuždrausti kažką daryti, bet sukurti finansinius barjerus, vartoti daugiau alkoholio, daugiau tabako ar per daug cukraus. Ir būtent tai, manau, yra siekiama padaryti. Aišku, manau,
pats Žilvinai labai gerai šiandien iliustravai skaičiavimais, kad už vidutinį atlyginimą Lietuvoje gali nusipirkti daug mažiau stipraus alkoholio, alaus ar vyno negu kitose ES valstybėse. Tai čia yra akivaizdu, kad ne alkoholio kaina lemia perteklinį alkoholio vartojimą Lietuvoje. Ir čia reikia ieškoti giluminių priežasčių ir išmanesnių priemonių. Tų priemonių gali būti labai daug, nuo specializuotų parduotuvių iki tokių dalykų, kuriuos naudoja, pavyzdžiui, ir Švedija, ten nepardavinėjimas alaus iš šaldytuvo, tokiu būdu naikinti spontanišką vartojimą, ar galbūt žiūrėti apribojimus reklamos. Reklamos vis dar alkoholio yra per daug ir naujienų portaluose perskaityti kažkokią naujieną negavus butelio į kaktą yra sudėtinga. Ir čia tai yra jaunimui, manau, visai nesakau, kad priverčia vartoti, bet tai yra vienas iš veiksnių, kuris gali turėti ilgalaikės įtakos. Tai manau, kad reikia pradėti nuo tų priemonių, kurios neturėtų daug šalutinių pasiekmių, nes labai staigus akcizų didėjimas gali turėti šalutinę pasiekmę, nelegalaus alkoholio pardavinėjimas, važiavimas į Latviją, Lenkiją, ką mes esame matę praeitie. Bet tikrai yra sričių ir priemonių, kuriomis galima sumažinti ir alkoholio, ir tabako, ir gal net ir cukraus prieinamumą. Aš turiu ir kitą lentelę, kur rodo apie kokie reklamos apribojimai yra Europos Sąjungos šalyse, tai vėlgi čia mes esam iš esmės absoliutus lyderiai, iš tikrųjų, pagal tai, kiek kitos šalys riboja reklamą, bet čia jau turbūt kitos laidos tema. Čia to galima pasidžiaugti, ne, galbūt. Na, aš palydėčiau, tu gal pasidžiaugsi. Gerai, tai paskutinis jūsų klausimas, nes turim baigti mūsų šitą nuostabų rytinį pokalbį. Tai ar šita, tai, kas yra daroma, ar ne, kiek procentų tai panašu, ar kiek procentų būtų galima sakyti, kad tai yra panašu į naktinę mokesčių reformą, į tą neigiamąją prasme, kur žmonės supranta? Kol kas tai yra didžiaja dalimi diskusijos viešoje erdvėje ir tam tikra prasme galbūt tik tai prastestuojamas gyventojų požiūris į skirtingus mokesčius. Aš pasikartosiu, kad kai kurie pasiūlymai nėra visiškai absurdiški ir aš, pavyzdžiui, įsivaizduoju didesnį akcizą cukrui, dėl to niekas nenukentėtų, net jeigu ir pabrangtų kai kurie maisto produktai, kuriuose yra perteklinis kiekis cukraus, bet aišku, toks spontaniškas įvairių skirtingų mokesčių didinimas, nežiūrint į mokesčių sistemos vientisumą, nežiūrint į šalutinius neigiamus efektus, kurios gali sukelti mokesčinimas, nėra gera tendencija ir aš manau, kad Seimas galėtų palaukti 2017 metų ir diskutuoti, svarstyti sisteminę mokesčių reformą, kuri galbūt galėtų įsigalioti 2018 metais. Labai trumpai, Tadai. Taip pat manau, kad tai yra pakankamai nebrandu toks dalykas ir na, per daug skubama. Ir tai vat kažko galbūt primena, bet nu, tiesiog kažkuo primena ir tai yra, nėra geras ženklas. Kągi, apie beprotišką gyvenimo skubą ir mokesčių šiandieną kalbėjome su Neriu Mačiuliu, Svedbank vyriausio ekonomistu ir Tadu Povilausku, Sebanko vyriausio analitiku, o Žinių radijo klausytus raginu pasilikti su Žinių radiju, nes po trumpos pertraukos mūsų kasvaitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki sugrįžę į Žinių radijo studiją, kur mes kaip kiekvieną savaitę aptarėme, ką protingų ir nebūtinai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Taip, Seimo valstybės valdymo ir savivaldybių komitetas svarsto lobistinės veiklos įstatymo naują redakciją. Tas jau dalykas jau nuo vasaros eina ir jo esmė visos Lietuvoje veikiančios nevyriausybinės organizacijos bus laikomos lobistinėms. Kitaip tariant, jų atstovai, kurie norės bendrauti su politikais ar daryti įtaką dėl viešo intereso, na, turės registruotis kaip lobistas. Tai čia vėlgi, mano nuomonė, aš nepritariu šitos idėjos šitam dalykui vertybiškai, bet žiūrint iš praktinės pusės, na, užsiregistruoti, susimokėti mokestį, čia daliai, aišku, šitų nevyriausybinių organizacijų tas mokestis būtų problema, bet dalis tikrai galėtų susimokėti, ne tame yra problema, ar ir visiškai nebūtų problema pasakyti, kas kada su kokiu politiku susitiko, bet kas mane neramina, tai yra sekanti nuostata. Tai vat, nes po komiteto svarstymų praėjo tokia nuostata, kad lobistui draudžiama būti darbo grupės sudarytos teisės akto projektų rengti, jeigu jis dėl tokio teisės akto projekto vykto lobistinę veiklą. Paprastai tariant, žmonių kalba tai reiškia šitaip. Jeigu jūs esate
nevyriausybinė organizacija ir, tarkime, nežinau, pasisakote labai stipriai už gyvūnų teisės. Nu, imkime kaip pavyzdį, dėl gyvūnų teisių, nežinau, kad reikėtų gyvūnams daugiau teisių ar kad reikėtų uždrausti kailinius ar dar kažką tokio. Ir jūs, jeigu veikiate aktyviai, iš tikrųjų kažką darote, tai labai tikėtina, kad jūs būsite pripažintas vykdantis lobistinę veiklą ir esantis lobistas. Tai gal šita logika, jeigu būtų svarstomas įstatymo projektas, na, kad ir, pavyzdžiui, uždrausti kailinius ar atvirkščiai leisti kailinius, tai jeigu jūsų nuomonė valdžiai nepatiktų, realiai galėtų jūs iš tokią darbo grupę net nekviesti. Aišku, ir dabar gali nekviesti niekas nieko, bet pagal šitą įstatymą realiai tau net teorinė galimybė, kad tu galėtum ten pasisakyti ar būti darbo grupės nariu, yra uždraudžiama ar panaikinama. Ir mano galva, tai yra labai prasta praktika, jeigu būtų šituo keliu pasukta. Nes realiai visos, bet kuri nevyriausybinė organizacija, kuri kažką daro ir kuri kažko pasiekia, ją galima, sakau, apkaltinti lobizmu. O apkaltinus lobizmu, ją galima padaryti taip, kad galima uždaryti jai visas duris. Tiek bendrauti su politikais, tiek galugą reikšti savo nuomonę, reikšti savo pastabas dėl teisės aktų projekto. Na, tai tokiais veiksmais pilietinės visuomenės tikrai nesustiprinsime, ypač turint galvoje, kad šiais laikais nauja valdžia bet ką, kuris nesutinka su jo nuomonė, yra linkusi apšaukti lobistu. Tai tikrai būtų neprotinga priimti tokį įstatymą. Mes čia turi vietų, mano manimu, artėtumėm prie kai kurių rytų šalių, kur jeigu esi nevyriausybinė organizacija ir gauni, pavyzdžiui, paramą iš, ar pajamas iš užsienio, tai reikia pasakyti, kad esi vos nežinau, užsienio agentas. Nu, puikiai supranta, apie kokį šalį aš kalbu. Tai čia tikrai ne šalis, į kurią Lietuvai reikėtų lygiuotis. Abejojame. Taip. Žemės ūkio ministerija parengė žemės ūkio paskirties žemės įsigijimo įstatymo projektą. Pataisimą, kitaip tariant, yra įžymusis žemės saugiklių įstatymas, kurio lietuviams draudžiama Lietuvoje pirkti žemę. Ir dabar yra daromi jo pataisimai. Kodėl daromi pataisimai? Todėl, kad Europos komisija pasakė, kad toks įstatymas iš esmės greičiausiai prieštarauja Europos Sąjungos nuostatoms susijusioms su laisvo kapitalo judėjimu. Paprastai tariant, jeigu esi Latvijos ir negali Lietuvoje nusipirkti žemės, tai iš esmės Europos Sąjunga tokių dalykų netoleruoja. Tai va, tai problema su dabar šituo įstatymu, kad ką siūlomi pakeitimai yra labai, labai, labai maži. Kitaip tariant, kad nereikės turėti ūkininko ten diplomo, ar įrodinėti, kiek tų pajamų gauni, ar galėsi pajamas įrodyti, kad esi ūkininkas, galėsi ten įrodyti tai ir kitais būdais, sakydamas, kad pajamas gauni ne tik iš žemės ūkio, bet ir, pavyzdžiui, ten iš susijusių su žemės ūkio veiklos šakų. Ką aš noriu pasakyti? Pakeitimai smulkus ir labai maži ir padaryti taip, ant popieriaus, kad išvengti Europos Sąjungos sankcijos. Net gyvos netaip yra atvirai pasakyta. Ir kitas didžiausias dalykas yra, kad Lietuvos valdžia neviešina tai tikslaus to rašto, kurį gavo iš Europos Sąjungos, dėl ko Europos Sąjunga Lietuvą kritikuoja. Neva tai yra paslaptis. Na, tai ir dabar, vadinkime vėlgi, nevyriausybinės organizacijos ar kiti žmonės net negali patikrinti, ar iš tikrųjų tos pataisos, kurios valdžia teikia, iš tikrųjų bent atitinka tas pastabas, ką sako Europos Sąjunga. O dalykas yra rimtas. Visų pirma, tai yra visiškai ekonominė nesąmonė šitas draudimas pirkti žemę. Visų antra, jeigu būtų pripažinta, kad Lietuva yra nusikaltusi, na tai reikėtų mokėti nemažas baudas, o kas baudas mokėtų mokesčių mokėtojai. Tai mano palinkėjimas Žemės ūkio ministerijai, bent jau paviešinkite tą raštą, kurį gavote iš Europos komisijos. Abejojame. Įdomus projektas, ypatingai dabartinėme fone, kuomet yra kratoma Lietuvos geležinkelį ir ieškoma, kas ten ką darė su pinigais, tai Petras Gražulis išregistravo visai įdomų projektą neleisti valstybių ir savivaldybių įmonėms skirti paramą ar labdarą viešosioms įstaigoms. Tai čia būtų ir viešoms, ir tarkime valdiškoms viešosioms įstaigoms ir privačioms viešosioms įstaigoms. Išskyrus tas, kurios jį ruošia specialistus, nu, tai turbūt kokias nors profesinės mokyklas. Tai čia yra šiaip labai įdomus dalykas, apie ką pagalvoti. Viena vertus, iš tikrųjų, turbūt netoleruotina situacija, kuomet valstybės ar savivaldybės įmonės pavirsta kažkokios tai partijos lesiklėlėmis, ar joms ten yra politiškai diriguojama, ar nurodinėjama, kokiam rajonui ta, tarkime, valstybinė įmonė turėtų skirti paramą. Ar dažnai rajonas sutampa su tais, kas yra valdžioje, kieno ten rinkiminė apygarda.
Tai tai iš tikrųjų yra prasta nuostata. Ar ją tikrai reikėtų naikinti? Kita vertus, jeigu mes manome, kad valstybei priklausančios įmonės veikia kaip normalios įmonės, kurios yra nepriklausomos, kurios veikia nepriklausomai, kurios pačios gali priimti sprendimus, tai tada turbūt būtų ir neprotinga neleisti joms skirstyti paramos ar skirti paramos kažkokiam žmonėms ar asmenims, kam jie mano tai esą verta, nes tai yra viena iš dalykų, ką įmonės gali daryti ar ką turėtų galėti daryti. Tai manau, šitoj vietoj yra, vadinkime, takoskyra tarp to, kokias mes iš tikrųjų Lietuvoje turime tas įmonės valstybinės. Ar mes turime normalias įmonės, kurios normaliai veikia ir nėra diriguojamos politikų, ar mes turime lesiklėlės. Jeigu lesiklėlės, aišku, draudimas šitoj vietoj tikrai būtų pateisinamas. Jeigu normalios įmonės, tai draudimas būtų nepateisinamas. Bet turbūt šiuo metu protingiausia būtų akcininkų, tai yra valstybei, paimti ir pasakyti, gali ar negali jai priklausančius įmonės skirti paramą. Tam nereikėtų netgi atskirų įstatymų. Pritariame. Ir šiaip iš tikrųjų labai geras dalykas, finansų ministerija parengė projektą ir jo bus siūloma valstybės, rengti ataskaitas, reguliarias, kuriame būtų vertinamas valstybė nuosavybės teisė priklausančio turto valdymas. Tai ir būtų ir pastatai, turbūt ir žemė, ir visas kitas turtas, kad galų gale valstybė galėtų skaičiuoti, kiek turto turi ir kaip efektyviai jį naudoja. Tai aš manau būtų didžiulis žingsnis teisinga linkme. Ne vieną kartą, kiek esame patys bandę matuoti, kiek valstybė turi turto, susidurėme su situacija, kad dažnai valstybė nežino, arba vienais metais matavo pagal vieną metodologiją, kitais pagal kitą, suskaičiuoti, kiek realiai jį to turto turi, niekas negali, dažnai netgi patys politikai. O kai niekas nežino, kiek to turto yra, tai natūralu, kad tas turtas naudojamas efektyviai arba netgi dar blogiau. Tai manau, jeigu iš tikrųjų šitam projektui bus pritarta ir jis bus sąžiningai vykdomas, tai yra sąžiningai ataskaitos bus rengiamos ir sąžiningai po to analizuojamos, tai tikrai gali padaryti labai daug naudos mokesčių mokėtojams. Stebime valdžią. Na tai viskas, ką buvom paruošę jums šią savaitę ir tie šventės, turime jau ir vyriausybę, turime ir vyriausybės programą, galbūt kitą savaitę turėsime ir priemonių planą. Na, nemanau, kad turėsime, bet tikrai manau bus apie ką pašnekėti. Iki pasimatymo. Jūs klausotės Žinių radijo.